aš esu Evelina, Interjeros LT kūrėja ir interjero dizainerė. Jūs matote 30 dienų iššūkį, kurio metu kiekvieną dieną, visą kovo mėnesį, aš įkelsiu po vieną jūsų užduotą klausimą ir jį trumpai glaustai atsakysiu. Klausimas būtų toks, laminatas ant sienų, mada, kuri greit praeis, ar nebus taip, jog po kelių metų atrodys juokingai, kaip kilimai ant sienų? Faktas, kad šita mada kažkada praeis, jau po truputėlį mažėjo tų, kurie deda medinės grindis ant sienų, tačiau vis dar yra. Bet jeigu jūs vadovaujatės tik tendencijom, tai žinoma šiuo metu nedarykite tokio sprendimo. O jeigu jums nesvarbu tos mados ir tendencijos ir vadovaujate savo norais, tai darykite ką tik norit, ar kilimus kabinkit, ar medinės grindis ant sienų, ar ant lubų, visiškai nesvarbu. Svarbu, kad jums būtų gražu. Aišku, jeigu, tarkim, nuomosite ateityje būtą ar kažkokį tai būstą, ar bandysite parduoti, tai gal tada geriau susilaikykite nuo labai tendencingų sprendimų, nes jie po laiko praeina. Tada stenkite įsirengti interjerą neutraliau ir kad jisai nebūtų toks pavaldus tendencijoms. Na, o man asmeniškai medis ant sienų tikrai nėra negražu ar baisu, tai man atrodo visai jauku, kai medis atsiranda ir kai grindis susilieja su sienom, nes padidėja erdvė, tai aš čia nieko blogo nematau, ypač miegamajam labai fainai atrodo, kituose kambariuose gal mažiau, bet kaip ir sakau, šitas sprendimas tikrai bus laikinas, bet jeigu nekreipia dėmesio į tai, tai darykite ir viskas gerai. Jeigu ir jūs norite užduoti man klausimą, galite tai daryti Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e, kur jums patogiau. Aišku, prieš tai pasižiūrėkite, ar jūsų klausimas nėra atsakytas, galbūt kažkas kitas paklausė, galbūt yra praėjusiuose video, tai peržiūrėkite. Ir klausimus aš atsirinksiu pagal tai, kas yra aktualiau daugumai ir tai nėra asmeninės interjero konsultacijos, tai turėkite jo omenyje.